Great victory for your team. Second quarter was not great, but second half was. So what happened in the second half? It's usual for us. I think we always start to play better in the second half. I don't know why, but it's kind of a habit for us at the moment. So I don't know. Annika Kuster had plus minus 18. So what gives Annika Kuster to your team when she is playing? She's one of the most oldest players in our team, so she gives us a lot of knowledge and she has a lot to give us, I think, because she knows how to do stuff and she keeps us calm. So yeah, she's a good player for us, especially in the defense and yeah. Taigi, treneri, nesėkmė šios dienos rungtynėse. Antrajam kelinį atrodė, kad susigražinat iniciatyvą į savo rankas, bet antroji rungtynių daly atrodo viskas vėl pradėjo slysti iš rankų. Kas nutiko antroji rungtynių daly? Sunku pasakyti. Iš tikrųjų, gynyboje nesusikalbėjimas, pradėjom viską keisti, bet kažkodėl vis tiek atsirado laisvi metimai arba tuo labiau metimai laisvi iš pokrepšio. Tai nežinau, kirpsim epizodus ir žiūrėsim. Galbūt galima tai būtų sieti su tuo, kad Annika Kuster pirmoji rungtynių daly dėl pražangų nemenka laiką prasėdėjo ant solelio, tačiau antroji rungtynių daly patyrusi žaidėja žaidė kur kas daugiau. Ar galima su tuo sieti tą atkarpą Talino komandos? Ne, aš manau, kad tai neįtakojo. Iš tikrųjų, sakau, tiesiog kažkokios kvailos klaidos, kur metimai visiškai laisvi iš pokrepšio arba laisvi tritaškiai metimai, kur tuo labiau po keitimo mes niekur nerizikuojam, visur turim būti arti savo žmonių, bet vis tiek tie metimai būna visiškai laisvi. Na, šiandien nepavyko iškovoti pergalės. Kas nutiko antroje rungtynių pusėje? Kokios tavo mintis apie šias rungtynės? Nežinau, gal nuovargis buvo, kažkiek prisidėjo. Ta gynyba neapsigynėm, tos ramybės nebuvo. Labai daug prometėm iš pokrepšio, labai gerų metimo, jom tiesiog krito, atrodo viskas. Tai tas ir nulėmė, kad jos daugiau sumetė. Šiandien pati pataikė 10 baudos metimų iš 10. Ar kažkiek papildomai dirbi ties baudos metimais, ar tiesiog šiandien taip sukrito kortos, kad geriau sekėsi atakuot nuo baudos metimų linijos? Na, baudos metimus metam kiekvieną treniruotę, tai čia, bet irgi būna sėkmės dalykas ir labai nusiteikimas tas, turi ramiai susikaupti, susimesti. Tai tiesiog šiandien turbūt pasisekė ir tiek.